Nacionalinė mokėjimo agentūra pristato rubriką Maža šalis – dideli pasiekimai – 100 sekundžių Lietuvos. Nacionalinė mokėjimo agentūra skelbia pirmąjį paraiškų rinkimą pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-20 metų programos priemonės, investicijos į materialų į turtą veiklos sritį, prevencinių priemonių taikymas prieš vilkų ūkiniams gyvūnams daroma žalą. Atkreipiame dėmesį, kad dėl paramos gali kreiptis tik tam tikrose savivaldybėse žemės sklypus valdantis fiziniai ir juridiniai asmenys. Paramos besikreipiantis fiziniai asmenys turi būti ne jaunesni kaip 18 metų. Jie turi laikyti ne mažiau kaip vieną sutartinį gyvulį, auginami ūkiniai gyvūnai turi būti suženklinti ir registruoti ūkinių gyvūnų registre. Gavus paramą, iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos reikia faktiškai išlaikyti paraiškoje nurodytą metinį vidutinį sutartinių gyvulių skaičių. Šią priemonę pasinaudojus Lietuvos ūkininkai galės įsigyti vielinius tinklinius aptvarus elektrinius, kurie tikimės apsaugos avių bandas nuo vilkų. 2019 metais buvo netekta apie 1800 naminių ūkinių gyvūnų, kuriuos sudraskė vilkai. Tai tikimės, kad skaičiuojant 2021 metais žala bus mažesnė. Gavus paramą, apsaugos nuo vilkų priemonių rengimo projektą reikės įgyvendinti per metus nuo sprendimo dėl paramos priėmimo. Priemonės turi atitikti jų rengimo reikalavimus ir tinkamai veikti iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos. Sugadintas ar sunaikintas apsaugos priemonės teks atitinkamai atkurti savo lėšomis. Paraiškų rinkimo etapui skirta 1 000 000 eurų. Vienam paramos gavėjui gali būti skirta iki 5000 eurų be PVM. Paramos intensyvumas 100% visų tinkamų finansuoti išlaidų. Paraiškų priėmimas truks mėnesį, nuo kovo 2 iki balandžio 2 dienos. Daugiau informacijos galite rasti Nacionalinės mokėjimo agentūros ir Žemės ūkio ministerijos interneto svetainėse.